Nu, negalvojau, kad taip, ta prasme, nu, atvirai reikia sakyti, nu, neturėjo jie galimybių, kol buvom visi, kol 10 žaidėjų buvo, nu, neturėjo šansų. Dėl Džėjus trauma, Karolis trauma, ką čia kalbėti, nu, tai čia tiesiog nesėkmė, čia kaip kortos paima, atima tau 4 tūzus ir sako, eik žaist. Naujokas atvažiavęs tiesiai iš lėktuvo, Šakas 3-4 minutės iš žaidėjų žaidžia, su 3-4 gynėjais varyk, 2 kėlinius. Tai tas baisiai nervuoja, nu, ta prasme, tu čia negali tada, nieko nebegali tenai, realiai. Tai stabdėm, po truputį jie grįžo ir tiesiog pridarėm aišku klaidų tokių, bet nu, vėlgi ten man pikti an šono Armando dabar už jo tas klaidas, jis atsiprašinėja, sako, čia aš pralaimėjau šitą grajų, trenerį atleiskit, bet sako, aš nu, nelabai kaip dar tai natūralu, nu, iš lėktuvo tiesiai. Tai. O jo, tokios įdomus Šakas iš pokrepšio tokį prametį, neįtikėtinai. Netgi toj situacijai, kur mes jau ten buvom numirę, numirėm tiesiog, nu, fiziškai numirėm. Ir va taip prasileidom. Be abejo, tokių atsakymų, nu, ką Benui reikia eit padėti, jis negali viens ant vieno sustovėti. Aš galvoju, kad jis sustovės, specialiai padarėm, Benas dengia 5 numerį, jie žaidė su 5, sukeitėm, galvoju, nereiks pagalbos, jis atstovės, bet nu, per lengvai jį apėjo. Aišku, toliau jau ten apie tas sekančias pagalbas. Naujos situacijos visiškai tokių nebuvo, tiek daug aiso žaidimo prieš mus kaip komandai, bet, nu, pat sakau, nu, šitokius kažkoks tai lygioj vietoj perėmėm kamuolį LJ'us ir užlipo jam ant pėdos tas Šakas, didysis mūsų galiūnas, gerai žaidė. Tik 2 iš pokrepšio šiandien lemiamų metų prametė, bet ką ant jo, sakau, vėlgi, 35 minutės varo bičias be pakeitimo, tai gaila tokio taško, nes jisai, aš negaliu sakyti, kad dar atitolina mus nuo play-offų, dar vis tiek galim gaudyti, dar čia nieko tokio, bet tiesiog nuliekam 8, o tas bejauriausia, likom 8 žaidėjai, plus naujas žmogus, kur ten žino pusę derinių ir pusę situacijų, tik mūsų tos sistemos ir visko. Tai praktiškai 7 plus, tai truputėlį gaila. Skaudžiausia treneriui galbūt kitą kartą ne tas, bet ta ateitis tokia biški, tokia erzina. Nu, aišku, Eimantą gal kažkaip bandysim forsuoti, bet baisu ir jį forsuoti, dar į pliš vėl jam raumoti. Tai tada nebeturėsi, nes tam. Tai va, tai tokios nuotaikos, tokios nesmagios, ne apie krepšinį kažkaip gali kalbėti, apie kažkokius tai nesąmonės. Aišku, bet, nu ką. Ką, sakau, vyram tai neturi priekaištų. Tiesiog, nu, tokia situacija ten, kur gavom trajakus, dar kažką, tai tam nuovargį varyti, tai. Apie tas Torpo ir Gedraičio situacijas, gal žinot, kažką daugiau, kiek čia rimta, kiek. Torpa užlipo ant kojos, jam ten ir varžtos kojoj, gal sujudėjo, gal ne, baisu, kad nebūtų labai ilgam, o Gedraitis šiurną išsisuko, tai va, tai ir, tai sakau, po 2 kelnių fainai, plus kiek ten, 16-17, be variantų pradedi. Kas įdomiausia, kad net būčiau kažką, gal kažkaip dar kitai būčiau, LJ'us dar išėjo, bet ten tas 2 baudas prametė, šlupčiodamas išėjo, Karolis irgi pabandė, bet nu ne. Tai va, ir ten tu nebepristrateguosi, jokių variantų neliko. Ir jie metikai, norėjau pastatyti gal aikštę, gal reikėjo, bet kad jie, nu, metikų komanda, ta prasme. Sunku kažką kalbėti apie krepšinį, bet, nu ką, mažai, kai pasiėmė tašką, jie laimingi, jiems ta fortūna krepšinio nusileido šią. Pabaigai dar trenerė apie Šoną Armandą, kažkiek užsiminėt, natūralu dar sunku turbūt kažkas išvadas dėlės daryti po vienų rungtynių, po kelių treniruočių, bet šiaip ką matot, kad jis gali duoti komandai? Nu tai tiesiog, nu, jisai va, ten prarado tos kamulius, jisai uždusęs buvo, nu, tai matosi tas tiesiog, jisai sako, nu, pas mane tas dar breathingas, tas kvepavimas yra dar silpnai ir jis ten, nu, įspaudė, jis jam reikia ir persivaryti, ir mesti, ir gynyboj žaisti, tokių klaidų, kur, ne, nu, ta prasme, šiandien ten praleido ir žaidėjus, ir subaudavo kvailai keliose situacijose, bet, nu, tai sakau, jį ten viską suinstaliuoti jam į galvą, viską kaip mes žaidžiam, tai, nu, dar
persistengė kai kur, ryškiai persistengė, labai norėjo padėti, stengėsi, matosi, viskas gerai su juo, ta prasme, tai gero lygio žaidėjas, net nebejoju, kad labai mums padės ir šiandien kažkiek padėjo, aišku, apart juo tos, nu, tiesiog labai, labai jau klaidos, kur, kaip minėjau, dėl dihalkės tos vadinamos ir dėl tiesiog to jetlago ar kaip čia laikų skirtumai, tai jautėsi, kad jam dar slogai, bet šiaip, ką jisai sprendimus kokius kartais priima, tai, nu, tai geras žaidėjas. Thank you. First, it's, I want to mention it's team victory, but we should start to play from first minute, and I can describe this first different halves. Like first was like night and second like day. So because we didn't execute some stuff what we prepare for this for their game, and we just went out of focus and. After the half time we changed some things and the guys step up everybody and just change the game, change the energy, change the rhythm and on the end we were more successful. Buvo dvi skirtingos pusės, smagu, kad antroje pusėje komanda pasitempė, pradėjo žaisti geresnį krepšinį, tai leido pelnyti pergalę. You mentioned that you made some changes after the halftime. What were those changes? What did you change? Was change of the approach of the players. That was the change, main change. Because you cannot do nothing if players don't change this. So they start to react on this, and that was the main change. Pagrindinis pokytis antroje pusėje buvo tiesiog žaidėjų nusiteikimas aikštelėje. Talking about Alex, there was some talk that maybe he's only here for his name, for his surname, but tonight, second good game for him, I think he's showing that he can be valuable for the team, yeah? So, like I said, yes, today he did great, so, but I want to mention that it's, again, team victory, because some of the guys, they put more effort in defense, some in offense, and this is showing how we share the ball. We made 21 assists, what is great for me, so offensively it was good. And of course, him and all other players, they can improve much more. So just we keep going to work. Treneris paklaustas apie Alekso Antetokumbo pasirodymą, sako, kad taip, žaidžia neblogai, bet visgi norėtų pasikartoti, kad buvo komandinė pergalė. Komanda gerai dalinosi kamuolį ir treneris mano, kad visi žaidėjai galėtų dar pasitempti labiau. One more thing about the game. You made 12 turnovers in the first half. Maybe you were a little bit surprised because of the Shole pressing. We don't be surprised. We know we knew it, but I said it's approach. It's approach because the players knows this. We know this, but it's about approach. It was not surprise. Yeah, it was just our mistakes. Treneris atsakė, kad komanda buvo pasiruošusi Šiaulių spaudimui ir taip. Viskas nebuvo, tai buvo ne Šiaulių spaudimas, tiesiog pačio trenerio komandos blogas puolimas.